Šiame video aš papasakosiu, ar apsimokėjo man dėti titrus ant YouTube filmukų. Žiūrim. Aš esu Eugenijus Mačiukas ir šitame kanale aš pasakoju apie partizaninį marketingą, verslą ir viską, ką daugiau mažiau su to esu susijęs. Ir šiandien aš jums papasakosiu apie savo eksperimentą, ką dariau su YouTube kanalu. Mes turime YouTube kanalą Stogo danga. Nuorodą aš įdedu čia po apačią, jisai kitaip vadinasi negu Stogo danga. Taigi, tai šitame kanale yra maždaug 400 video apie stogus. Ir mes paėmėme seniausius video ir ant jų pradėjome montuoti subtitrus per YouTube'ės programėlę. Ten ne programėlė, per tinklalapį. Ir žodžiu, mes pradėjome smontuoti šitus subtitrus. Subtitrų sumontavome maždaug apie 150 iš tų 400 ir montavome nuo seniausių video. Dėjome. Nu, tai ten pačius seniausius paėmėme video. Praėjo 4 ar ten 5 savaitės po viso šito darbo ir rezultato aš nematau. Peržiūrėjau statistiką. Žiūrimumas net ir pakritęs, kaip ir sezono metu, visą laiką dabar stogai niekam neįdomu. Žiūrimumas pakritęs, jokių šuolių, kad aš tikėjausi, kad YouTube'as paims, pakels, parodys daugiau žmonių šitus senus filmukus, neatsitiko. Aš nesakau, kad subtitrų nereikia, bet man jie kol kas rezultato nedavė. Taigi aš daugiau stabdau šitus darbus, nematau reikalo dėti tos subtitrus. Toliau žiūriu, kaip toliau YouTube robotukai žiūrės. Ir man įdomu išgirsti jūsų nuomonę. Ar jūs, pavyzdžiui, kai žiūrite YouTube filmukus, žiūrit su subtitrais? Kokia jūsų yra nuomonė apie tai? Tokia mano patirtis. Jeigu jums patiko, spaudžiame like ir pasimatom sekančiuose video. Iki.